Sveiki, kaip ir sakiau, prie Ramiojo vandenyno. Tai vakar atvažiavau pusę pirmos ir čia įsikūriau. Toksai smėlėtas kelias, matau, čia jau važiuota buvo, galvoju, reikia pabandyti. Radau tą miškelį ir po to miškeliu pasistačiau palapinę, tai nei lietaus daug jinai gauna, nei ką, labai gerai, patogiai. Dabar esu šalia Saavedra miestelio, jisai tenais yra už to miškelio. Čia apskritai toksai iškišulys, kuris suformuoja, atskiria Ramųjį ir suformuoja tokią įlanką. Tai dabar apvažiavus tą įlanką atsidursiu į miestelį. Tai nežinau, dabar yra pirma valanda, aš dar nieko skrandėje neturėjau. Palapinę palikau taip, tenais viduj tik tais rūbui, miegmaišis, kilimėlis. Vis brangiausia įranga pasai pasiėmė, bet nemanau, kad kas nors šiandien eis, nes iš savo vėžių tai matau, kad aš čia gan šviežias, o visi kiti senbuviai buvo. Šiandien dar motokrosnis pravarė. O šiaip tais vietovė matomai truputį jau nepopuliari turbūt šiuo sezonu. Tai nemanau, kad kažkas užklys ir kažkam čia rūpės tą palapinę. Tai gal pabandom į tą miestelį užsukti, pasižiūrėti, kas ten veikia, kaip kas. Ir prasiblaškyti. Dabar visai nesinai pradėjo krapnoti, o pasižiūrėjau prie kalnų, prie Džiajamos ugnikalnio, prie Lonkimai ugnikalnio, lyja, sninga ir 5-6 mm kritulių, o šiandien rodo 1 mm. Tai čia iš tiesų 5-6 kartus mažiau visko. Tai manau, atvažiuoti prie Ramiojo buvo geras sprendimas, plus ramus ošimas, geriau migdė. Nu, ir mašnytė atsiplovė nuo lietučio. Kadangi vakar ir taip išsitėsė tą visą dienelę, tas visas vlogas, daug medžiagos prifilmavau, tai jeigu atsinat, kai važiavau pro Araukarijų miškus link ugnikalnio, tai pasiskiniu vieną mini egzempliorių. Tai Araukarija skaitosi kaip, na čia vienas iš gabaliukas, pleistrai mano. Tai tradicinis Patagonijos medis ir apskritai tradicinis Čilės medis Araukarija yra. Spygliuotis, bet žinokit, tie spygliai tokie, nu, aštrus. Duria nemaloniai. Tai labai įdomiai atrodo, nes dabar čia taip ant greitų aš jums jo neparodysiu. Bet jie turi tą įprotį, kad pradžia auga normaliai medis, o paskui nuo kamieno nukrenta šakos ir lieka tik tais viršūnėse. Privažiuosiu, parodysiu. Tai Argentinoje, Čilėje pagrindinė jų buveinė, populiacija, daugiau nelabai kur jų rasti pasaulyje. Nebent gal kažkokia kitokia porūšiai. Vakar tokių keliukų atvažiavau šiaip netaip. Vienur aptverta, kitur dar labiau aptverta. Vienur keliukas suprastėja, kitur visai neblogas. Tai tas kuo toliau, tuo labiau Čilį stebina viskas. Užtverta. Tai pasisekė čia apvažiuoti visas tvoras, visas pelkes ir privažiuoti prie vandenyno, nes kažkaip galvoju, nu blembački, kaip ir buvau radęs vakar vietų, kur galiu apsistoti ir viskas ok, bet nu ne prie vandenyno. Ir taip galvoju, nu ar tiek trumpai yra Ramiojo vandenyno pakrantė, kad negaliu apsistoti prie pakrantės.
tiesiog taip atrodo. Ir gyvenu. O, dėdė su žuvim. Čia, kiek žinau, žuvies turgus. Pasižiūrėjau. Apsilankysim. Vis pramoga. Jo, tobulas arelis, nu bet bent va, gavau staliuką, galėsiu pavalgyti jūros gėrybių, tai užsisakiau choros ala parmezaną, tai čia turėtų būti kažkas tokio kaip šitos, čia, aš nežinau, midijos, ne midijos, kaip jos vadinasi tiksliai, su įdaru, kažkas tokio. Žiūrėsiu pirmą porciją suvalgysiu, o paskui žiūrėsiu, ko dar noriu. Neskubėjau užsisakinėti. Turiu laiko. Tai prie kalnų, žinokit, dar stipriau lyja ir daugiau kritulių. Tai čia dar pakankamai labai lengvai pas mane. Tai miestelis, pasiskaičiau, miestelis turi 11-12 tūkstančių gyventojų. Tai tikrai toksai mažytis, kuklokas. Su nedideliu uostamiesčiu, bet man net nespėjus prieiti. Turgelis užsidarė. Jo, tas čianais toksai kaip žuvies turgus, o tenais krautuvėlė, kur pardavinėja tas visas midijas. Nežinau, gal vieną pasimsiu. Indelį. Į palapinę. Arba gal čianais jie kažką daro išsinešimui. Klausimas. Iš šitų gal tada kokį patiekaliuką. Dar šiandien ryte pasiskaičiau apie pingvinus, tai jo. Jau pietuose, nu žinoma, aš truputį suklydau, sakydamas, kad dviejose vietose, nu galima daugiau vietų, bet pagrinde, nu kaip, visi varo į Patagoniją, ten į pačią apačią, bet dėl COVID-o sudėtinga. Aš buvau nusimatęs, tai truputį žemiau Porto Monto, tai nuo čianais būtų kokios 3 valandos kelio. Ir ten yra salelė, ir tenais plukdina žmonės, bet sezonas pingvinų yra, nu ta prasme, jie migruoja. Tai iki kovo, o dabar jau gegužės pirmoji, tai visus su gegužės pirmąja. Tai dabar, jeigu nori pamatyti pingvinus, tai iš tiesų vienintelis šansas važiuoti į Las Areną truputį aukščiau, kas yra 12 valandų nuo čianais. Na, aš galiu ir per vieną kaipą nuvažiuoti tą 12 valandų, čia ne problema, bet nu, dienelė iškris. Tai žiūrėsim, čia kaip spėsiu. Jo, didžiulė šalis, laiko trūksta. Brigada grįžta. Tadam, nu va. Atrodo skaniai. Atrodo skaniai. Ragausim. Entregaron la empanada? Ah, bien. ¿Qué viene? ¿Están listos?
Molestando a los clientes. Skanu. Skanu, bet šakutės man bent asmeniškai dar skaniau. Gal kad čia jau apdorota yra, nu, sukepta ir panašiai. Sūris. Jau čia viskas paruošta, kaip sakoma. O šakutės buvo grinai žalios išdarinėtos gyvos. Čia jau kai viskas paruošta, jau toksai jaučiasi tas apdirbimo skonis, bet šiaip tais labai skanu. Buvo ir nebėra. Bet turiu pripažinti sotų. Sotų. Normaliai, pavalgiau. Skranduką užpildžiau. Einam, apsidairysim. Valtis pilnos tinklų. Tai va, čia tokia visai nemažai lankelė. O tenais galima jau išplaukti į atvirus vandenis. Va ten. Čia tinklų platforma. Nu, aišku, ką, o ką daugiau veikti? Gyveni prie vandenyno, turi valtelę, žvejoji dieną iš dienos. Nu, va, skulptūrėlės visokiausios, rūšiavimas, žodžiu, parkelis, visas molas tvarkytas gražiai. Pakankamai turistinis miestelis. Jo, savaitgalis viskas uždaryta. Todėl nemėgstu savaitgalį. Nesvarbu, kad darbo valandos. Net ir maitinimo įstaigos viskas. Va, čia pasisekė, kad dar ta buvo kavinukė atidaryta ir tų midijų pavyko paragauti. Čia atvažiavau anoj pusėj. Dabar nuo miestelio atvažiavau ir šitas kempingėlis 200 metrų nuo mano palapinės vietos. Bet jo, čia visai rimtas toksai jau kempingėlis su maistu, papas fritas ir panašiai. Bet visur viskas tuščia. Tai aišku, kur tau čia kas tave klaus. Žiemužio rudenėlį. Tai tokie orai. Kaip nežinau kas, realiai galėjau čia nais atvažiuoti stovyklauti, bet atvažiuoti tai galėjau, bet palik palapinę paskui pusdieniui, nežinau, aš čia mažiau norėčiau, man saugiau palikti miškuose miškelį. Nu ir viskas, čia pabaiga. Na ir namai. Biškį pasidėjau mašinoj per tą lietų, bet jau nustojo. Jau nustojo. Palapinė. Kaip stovėjo, taip ir stovė. Gerai. Gerai įsitempė, tai buvau užsukęs į vidų, niekas niekur neprilyjo. Power tape'as taip pat puikiai laiko. Gerai, susiklyjavo mašinais jinai. Good. Nu, galva kažkur ten yra toksai mini pralaidumas, bet iki tie, kad kapsėtų viduje, tai nėra.
man tiek ir užtenka. Aišku, čia buvo smart po medžiais pasistatyti šitame pušinėlyje, tai iš karto man nuo vėjo labai apsaugojo tą palapinę. Nors, aišku, labai romantiška būtų ten prie vandenyno pasistatyti, bet nemalonu, tas vėjas daužo, plazdentų jinai čia visą laiką. Gerai, pasiemu biškį maisto, elektroniką ir lendam į namus. Tai va toksai tas laisvadienis. Kažkas dar klausė, jeigu prie tos pačios temos laisvadienio, tai kai turiu laisvo laiko daugiau atsakau į klausimus. Klausė kaip sveikata, kaip savijauta po tiek ugnikalnių ir panašiai po tiek kopimų. Tai sąlyginai tikrai neblogai. Ta prasme, sąnarių neskauda, gal biškį skauda petį, nes naudoju lazdas, dabar rankos taip pat nuėmo krūvio nuo kojų. Tai biškį priekinė delta kažkaip gal daugiau paspazmavus. Na, suprantat patys, kai daug valandų žygiuoji, tai gal buvo nepratęs krūvio tie gauti. Bet šiaip kojos daugiau nespazmuoja, kaip buvo kelionės pradžioje, sąnarių neskauda. Visą laiką po kelionės stengiuosi, ne po kelionės, po žygio, po ugnikalnio išgerti pusę litro vandens su vitaminu C. Tada dar žinoma kalu visą savo vitaminų komplektuką. Tai toks būna man atsistatymas, žinoma maistas. Tai ta savijauta tokia nebloga. Pat radau savo telefone žingsnius, nes nu iPhone'as kaip ir skaičiuoja žingsnius, tiesiog aš jų niekad neseku. Ir šitas skaičiuoja žingsnius, bet šitas biškį grybauja, nežinau, gal reikia sukalibruoti Garmin'ą. Tai kai kopiau į Sierra Azul'o ugnikalnį ir tas visas kopimas užtruko 18 valandų, jeigu žiūrėjote, tai per tą dieną aš su žingsniu nuėjau 59 su kažkiek, kad beveik 60 tūkstančių žingsnių. Plančion ugnikalnis buvo 33 tūkstančiai. Dabar paskutinis Lonkimai ugnikalnis buvo apie 20 tūkstančių žingsnių. Tai jo, buvo visai įdomu pasižiūrėti. Tai jo, Sierra Azul turbūt top of the top šitos kelionės, ilgiausias maršrutas, sekinantis. Bet ar jį galima sulyginti su Ojos del Salado, kuris yra aukščiausias, irgi sudėtinga, nes čianais tiesiog pavargsti vien dėl to, kad ilga distancija, o ten pavargsti vien dėl to, kad ugnikalnis yra aukštai ir trūksta deguonies ir nėra kuom atsikvėpuoti ir nėra jėgų. Tai labai sunku vertinti tą patį sunkumą, bet turbūt, kad vis tiek Ojos del Salado aš pats asmeniškai jaučiausi labiau išsekęs ir pavargęs negu Sierra Azul'e po 18 valandų kopimo. Nes irgi labai sudėtinga vertinti skirtingi ugnikalniai ir dėl skirtingų dalykų tu pavargsti. Tai tas nuovargis ir padusimas dėl deguonės nebuvimo, sakyčiau, yra sunkesnis negu šiaip pats iš savęs žygis ilgas. Nu bet ką, liko Džiaimo ugnikalnis ir Antuko. Džiaimo beje yra vienas aktyviausių ugnikalnių Čilėje. Žinoma, pirmoje vietoje tai yra Vilarika. Vilarika skaitosi net visoje Pietų Amerikoje aktyviausias. O Džiaimo, jei neklystu, antrojo ar trečioje vietoje pagal aktyvumą Čiliai. Tai bus įdomu. Matysim, kaip tenais apsnygė, neapsnygė. Nu, aišku, rytoj dar sekmadienis, tai rytoj kaip ir dar polisėdinio diena. Tai nežinau, ar čia turbūt gal net neapsimoka čianais likti, gal geriau kažkur kitur pavažiuoti. Ką čia vienoje vietoje. O pirmadienį turbūt bandysiu susiderinti, kad man apkeistų padangą. Ir pirmadienį vakare jau būsiu prie Džiaimo ugnikalnio starto. Kad antradienį ryte, ketvirtą kokią ryto, penktą, išjudėti. Tai jo, kol kas toksai planas. Pusė dienos lyjo, pusė vėjas, žodžiu, kaip ir žadėjo. Matysim kaip toliau, bet
prie pajūrio, turėtų prie vandenyno, turėtų rytoj jau būt paskutinė diena lietaus, o arčiau kalnų, arčiau Argentinos lietus pasibaigs tik tais pirmadienio vakarą, pusiaudienį. Tai toksai visai, manau, priverstinis geras polisis. Aišku, laikas tiksi. Aš tai paskaičiavau visus ugnikalnius užbaigsiu grubiai gegužės 6 dieną. Tai man liks kokios 4 dienos, dar tokios laisvos. Nes gegužės 10 dieną jau norėčiau būti Santiago ir pradėti tvarkytis visus grįžimo reikalus. Tai COVID testas, mašinos išplovimas, kaip ir minėjau, lauktuvės, suvenyrai, žodžiu, daiktų supakavimas. Tai tam noriu skirti laiko, ne paskutinės kelias valandas. Tai tiek. Midijos buvo skanios. Čiau.